Žem. Labas, Valnai. Sveikas, Alki. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Žema, aplinkui šalta, bet reikia grūdintis, nes niekada nežinai, kada prasidės žiemos karas. Tiksliai karas. Jo. Žiemos karas. Iš tikrųjų labai įdomus karas. Įdomus daugeliu aspektų. Na, visi taip populiariai žino, kad buvo kieti Suomiai ir silpni Rusai, reiškia. Ir mes lepšiai lietuviai. Ir mes lepšiai, nu tarkim. Kas yra nesąžininga ir neteisinga. Bet šitas karas yra įdomus todėl, kad jis vyko labai toli šiaurė. Čia labai retas atvejis. Nes pasirodo, yra tokie tyrimai, pasižiūrėta, kokiose platumose karai vyksta ir kokiose nevyksta. Tai šiaurė praktiškai nevyksta. Todėl, kad žmonės neturi ten kaip kariauti. Pavyzdžiui, mes girdėjom kokius nors ten, nežinau, eskimų ar čiukčių karas. Gal ten koks vietinės reikšmės ir vyksta. Bet mes žinom, kaip Saso sraigtasparnis vos ištraukė labai labai pietuose St. George's saloj Saso vyrus, ten per kelis kartus. Taip. Ir ten buvo žiauriai atšiaurio sąlygos. Nes pasirodo, tam tikroj platumoj žmogui išgyventi iš principo yra labai sudėtinga. O jeigu dar ir karas vyksta, tai tada praktiškai pasidaro ir neįmanoma. Ir gali būti netgi taip, kad, pavyzdžiui, gamtinės sąlygos daugiau diktuoja problemų, negu pats karas. Tai čia vat, yra tuo tas karas labai ypatingas ir jisai yra studijuojamas visų, kas tik užsiima ten labai šiaurinės arba labai pietiniais reikalais. Ja. Tai va, tai šteka, man atrodo, apie tą žiemos karą. Tai labai įdomi tema. Aš skaičiau, seniai skaičiau Mannerheimo memuarus, kurie buvo žiauri įdomus ir išleisti lietuviškai jau normaliais laikais. Ir labai daug kas išdilo man iš ten, tai bus labai malonu prisiminti. Ir tik įsiminė, kad vargšas Mannerheimas nuo viso to siaubo, nuo viso tos įtampos ir nervų karo susirgo kažkokiu nerviniu dermatitu vargšas. Kažkas ten pasibuvo. Visos dažniausiai odos lygos pareina nuo nervų. Nu taip, nu tai Mannerheimas jisai yra simbolis ir, pavyzdžiui, Suomiai išgirdę šitą vardą, jie pasijunta didingi. Tai čia iš tikrųjų yra labai įdomi figūra, įdomu, kad rusus veikia taip pat. Laikomas vienas iš šito regiono didvyrių, kurios gerbė abipusės. Ir čia visada yra tas labai įdomus atvejis. Bet aš norėčiau gal daugiau papasakot arba pakalbėt apie tai, kaip tas karas vyko. Ir mes dažnai nežinom tam tikrų aspektų, kurie yra labai esminiai. Tai reikia pasakyti, kad Suomija yra dideli pacifistai ir visiškai nenorėjo rūpintis gynybą, nes manė, kad karo nebus. Ir kada atidžiau pasiskaitai tos pačius Mannerheimo atsiminimus arba kitą literatūrą, tai pamatai, kad visiškai nesirūpino tą gynybą. Nes buvo manoma, kad nepuls. Nepuls. Kam ta Suomija pul? Jinai ten nieko nėra. Dėl ko jie pul? O pult yra dėl ko? Pult yra dėl ko? Dėl, kad jeigu kas nors nori organizuoti kažkokią rimtesnę gynybą Baltijos jūros prieigų, tai yra geriau kontroliuoti ne tik tai ten Kronštatą, sakykime, ar patį Peterburgą, ten Petropavlovsko kokią tvirtovę. Bet yra Lando salos. Bet daug geriau yra įplaukimas į Suomių įlanką. Ir va ten yra toj vietoj, reiškia, dar carinės Rusijos laikais, jie ten turėjo savo tvirtintas tokias pozicijas, turėjo ten tokie pabūklai, aš esu jas lankęs, kai kurios ten susprogdinti, didžiuliai metalo gabalai, ten, ką žinau, ten tokie monstrai, galima taip sakyti, ne, betono kažkokie. Tai va, tai ten, tai jiem kaip ir rūpėjo atsikariauti atgal tas pozicijas. Ir jie tikėjosi panašiai kaip su kitom Baltijos šalim, nes Suomi yra Baltijos šalis. Taip, tuo metu buvo keturios taip, Baltijos šalis. Iškia, užimt, grįžti, sakykime, į buvusią būseną. Ja. Tarp kitko, apie ką ir šiandien šneka Rusija, ne, visiškai. Taigi čia yra visai aktuali informacija. Bet Suomiai nesutiko to padaryti. O čia yra toksai skirtumas. Manydami, kad tiesą sakant, ten netgi tas sprendimas, jis nebuvo taip priimtas va, čia ir dabar, bet jis taip palaipsnį tiesiog kaip.